naujausios technologijos išnaudojam. Labas rytas. Nuo pusryčių pradėjau su jumis dieną. Atvežiau žmoną, jinai savo studiją dabar išvežė į lauką, į gamtą, bet tokia gamta žinoma mieste. Jeigu kas vilniečiai žinote turbūt, kur aš randuosi. Tai palikau dabar, padėjau nuvežti, nes mano žmona turi studiją piešimo, jinai tapytoja, tapo paveikslus. Ir nuvežiau šiandien su savo mokiniais, jinai irgi čia. Dos garo, geras oras, gražus gamtoj. Šiandien įskrindame mes, bet manau, tą įrašysiu vėliau, todėl dar ką noriu pasakyti, šiandien šeštadienis ir mano viena nemėgstamiausia dienų, nes nėra ką veikti, nes aš žinau, ką aš noriu veikti ir man dabar, nu, kai ten tarkim įmonės nedirba, įstaigos nedirba, žmonės ilsisi, ačiū Dievui, kad mano komanda nėra tokia 100%, bet visgi aišku, yra šeimos, vaikai. Ir taip toliau, kuriam reikia irgi sirti laiko daugiau negu paprastom dienom, todėl aš visiškai suprantu, bet man tai šeštadienis ir sekmadienis pačios nabadžiausios dienos, kurios tave priverčia veikti, daryti, arba tu kada negali daryti tai, ko nori. Tai va, taip diena prasideda mano, dabar važiuoju pusryčiai. Standartas. Va, pasiėmėm žmoną po darbu. Ir jau važiuojam dėtis lagaminą. Pasiruošimai kelioniai, standartiniai lagaminai. Kelionės turi tapti neatsiejama gyvenimo dalimi, nes pasaulis atviras mums ir mes turime iš tikrųjų kuo daugiau keliauti. Nu tai ką, dabar sėdam į lėktuvą ir skrendam į Nicą. Ten mus pasitiks, nuveš iki Kanų ir manau, kad 3-4 dienos bus smagios. Saulė garantuota, jūra. Ir šio laikiškumas leidžia mums daryti, ką mes norime. Tik ką prieš 4 valandas, jeigu su laukimu ir su skrydžiu ir važiavimu. Prieš 4 valandas aš buvau Lietuvoje, filmavau, rodžiu jums, kad paėmu žmoną, nuvežu žmoną į piešimo pamokas. O dabar mes jau Kanuose. Mes jau Prancūzijoje Kanuose einam vakariniausių draugais. Tai naudokitės visom to technologijom, privalumais. Nebūkit stabdžiai, draugai, nes iš tikrųjų, jos ir sukurtos tam, kad naudotis. Nesakyti, kad aš per senas, aš nesuprantu. Biletai po 100 eurų, kur gali skris per pusę Europos, pabūti bent dieną, dvi, trys, susipažinsiu kitą kultūrą. Kelionės, iš tikrųjų, aš manau, kad apie 40% to, kas aš esu, apie 40% ir padarė mane tos kelionės. Parodysiu jums šiek tiek galbūt, kur esam. Kokią noriu, ką dabar noriu tokio kaip suvokimų pasidalinti. Dažnai būna taip, kad mes nesuprantam. Va, fainai, man patinka visada, kada gyvai viskas vyksta. Plyta. Negaliu pravažiuoti. Taigi, gerai, okei. Okay. Nu va, viskas tikras, vlogas, tik svarbu, kad neužsitestų. 10-15 minučių tai yra optimaliausia ir geriausia. Taigi gerai, būna, kad mes nesuprantam. Ir kai nesuprantam, mes galvojame, kad kitas žmogus idiotas. Labai keista. Nes jeigu mes nesuprantam, tai nebūtinai kitas žmogus idiotas. Gal mes idiotai ir mes nesuprantam. Ir todėl būna, kad žmonės, na ir aš toks buvau, čia toks ir tam bedram supratimu tiem, kurie sako, nusišneka. Ką reiškia nusišneka? Tai yra, aš nesuprantu, apie ką jis kalba, ką jis turi menį. Nes žmogus gyvena gyvenimą, jis kažką kalba, jis kažką daro, veikia, jam taip yra.
Nu, pavyzdžiui, aš duodu labai paprastą pavyzdį, nes visada yra geriausia paralelių metodas, tai yra sulyginti tai, ką tu nesupranti, su to, ko tu aiškiai supranti. Jeigu prie jūs, einant gatvėje, prieitų kinietis ir klaustų, kaip praeiti ten ar ten, kinų kalba, jisai idiotas, jūs juoktumėtės iš jo, nes jis nušišneka, jis kalba kažkas nesąmonės, bet ar tai tiesa? Ne. Tai va taip ir dažnai būna, kad tai, jeigu jūs, pavyzdžiui, valgot ir prieina kažkoks žmogus, nu pavyzdžiui, net draugas sako, tu gadini savo sveikatą, nes tu valgi tą mėsą su bulvėmis dar su duona, jūs sakot, kai tu durnelis nusišneki, aš visą gyvenimą taip maitinuosi. Todėl, draugai, kokia rekomendacija ir koks suvokimas, ir aš save irgi taip pat gaudau, kur dar gal aš toks irgi galvoju, kad aš jį tikrai žinau, aš tikrai klystu. Todėl nebūkime tie, kurie kritikuoja, kurie juokiasi, tyčiasi iš kitų, nes jų nesupranta. Tai yra manoma, kad jie nusikalba. Tai kalba nesąmonės, kad jie durni ir taip toliau. Gal jie teisūs, nes mes daugybėje tūkstančių kartų jau klydom. Ir gal klysim ir dar. Todėl būkime tokie, kurie sąmoningi, kurie išgirsta, analizuoja, stengiasi suprasti ir po to tik daro išvadas.